Tai savęs žalojimu paprastai laikome tokį vaikų ir paauglių elgesį, kurio yra siekiama sukelti savo fizinį skausmą, bet dažnai nėra siekio nusižudyti, arba tai nėra susiję tiesiogiai su noru nusižudyti arba sukelti kažkokią tai mirtį savo. Ir kalbant apie vaikus ir paauglius, matyt, yra svarbu turėti omenyje, kad tikrai labai įvairaus amžiaus vaikai ir paaugliai tą gali daryti. Ir, pavyzdžiui, praktikoje tikrai stebime, kad vis jaunesni vaikai gali imti savęs žalojimo, susidūrę su kažkokiu tokiu dideliu vidiniu skausmu. Ir aišku, dar gal apibrėžiant, svarbu pasakyti, kad savižala tai nėra tapatu savižudybės rizikai, bet tikrai šalia savižalos dažnai sutinkame mirtis apie norą numirti, mintis tokius svarstymus apie savižudybę, bet visgi dažniausiai, kai vaikai save arba paaugliai save žaloja, jie siekia sukelti savo skausmą ir per tai reguliuoti tam tikrus sunkius jausmus, o ne numirti. Kartais savižala yra tapatinama su savižudybės rizika ir dažniausiai save žalojantis elgesys, jo tikslas yra reguliuoti sunkias emocijas, padėti kažkaip nusiraminti, nuleisti įtampą, bet nenusižudyti. Bet kitas svarbus dalykas, ką labai svarbu turėti omenyje, kad tie paaugliai, kurie save žaloja, jie iš tiesų įgauna tokį mažesnį jautrumą skausmui ir tada, jeigu jiems jau kyla minčių apie savižudybę, tai rizika, kad jie gali nusižudyti arba tikrai pabandyti nusižudyti, jinai didėja. Kadangi vienas, pavyzdžiui, iš tų dalykų, kartais ir tie vaikai, kurie galvoja apie savižudybę, jie sako, aš galvoju, bet labai bijau skausmo. Ir tai yra vienas iš tų slenksčių, kurį tarsi turi įveikti net pabandydamas kažką savo pasidaryti. Tai save žalojantį elgesį labai dažnai patys paaugliai stengiasi slėpti. Ir nors kalbant apie savižalą tikrai yra įvairiausių tokių įsitikinimų, kad tai pavyzdžiui yra mada, arba tai yra toks labai, reiksmingas dėmesio prašymas, bet dažniausiai visgi vaikai ir paaugliai nerodo tiesiogiai, kad save žaloja. Ir tikrai, tai, ką gali pastebėti suaugusiai, tai dažnai pastebi patys, ne dėl to, kad paauglys parodo pats, bet pastebi tiesiog stebėdami vaiko arba paauglio elgesį klasėje, namuose ar kažkokioje kitoje aplinkoje. Tai į ką svarbu atkreipti dėmesį? Tai svarbu atkreipti dėmesį į kažkokius pastebėtus randus. Ir ypatingai, dažniausiai, kur galime pastebėti, tai kažkokiose atitemptose kūno vietose. Tai pavyzdžiui, rankų, riešų kažkokioje vietoje, arba nežinau, jeigu vaikas sportuoja ir apsirengia šortus, galim pastebėti, pavyzdžiui, šlaunų kažkokius sužalojimus. Tai vėlgi, tai gali būti ir mėlynės, tai gali būti ir įdrėskimai, bet jeigu periodiškai pastebime, kad yra tų sužeidimų, verta sunerimti ir, nežinau, ar pasitarti vieniems su kitais, ar yra kiti suaugę irgi pastebėję kažkokių panašių požymių, ar pakalbinti vaiką. Tai čia tokie labai tiesioginiai, pavadinkime, ženklai. Ir dar galvoju iš tokių požymių, tai tikrai jeigu labai daug pleistrų naudojant, pavyzdžiui, ir namie, nelabai suprantam kodėl, arba nuolat vis kažką keičia, sako, kažką tai va čia susižeidžiau. Tai tikrai, su tais fiziniais sužeidimais įvairūs susiję požymiai, matyt, būtų tokie tiesiogiausi požymiai, kuriuos mes galime pastebėti. Bet labai dažnai galim pastebėti netiesioginius požymius. Tai pavyzdžiui, įvairus elgesys, kuris irgi gali kelti klausimų arba atrodyti, nežinau, netipinis, nesuprantamas. Tai savo kūno slėpimas, nuolatinis ilgų rankovių nešiojimas, netgi, pavyzdžiui, labai karštą dieną. Vengimas persirenginėti kitiems matant, vengimas daryti kūno kultūros pamokas. Tai yra irgi tie požymiai, kad kažkodėl paauglys nenori parodyti savo kūno, tada mes galim kelti klausimą, kodėl, ir nebūtinai tai yra savižala, bet tai gali būti savižala. Ir dar kokie elgesio pokyčiai gali mums byloti, tai jau labiau ne tiesiogiai apie savižalą, bet apie tas gal priežastis, dėl ko vaikai gali pradėti save žaloti, apie tokį didelį vidinį skausmą, krizę. Tai pasikeitęs elgesys, jau nebe, susijęs su slėpimu kažkokiu randu ar sužalojimu, bet tiesiog, kada paauglys staiga, pakeičia elgesį, nebeužsiima tomis veiklomis, kuriamis užsiimdavo anksčiau, atrodo super prislėgtas, dalinasi kažkokiom mintim, kurios atrodo, kalba apie beprasmybę, apie tokį nenorą gyventi arba nematymą, kam aš esu reikalingas, atsiribojimo elgesys. Tai tikrai bet kas taip staigiai atrodo pakeičia paauglį, aš visą laiką skatinu suaugusius pabandyti pagalvoti, iš kur tas elgesys atsiranda, nenurašyti, kad tai tiesiog paauglystė. Nes toks pasikeitęs elgesys, jis byloja apie kažkokią krizę, apie vidinius, tokius sumaišties procesus ir kartais ta didelė krizė, sunkus jausmai, jie gali privesti prie savižalos.
Tai bet kuriuo atveju, jeigu sukyla kažkoks nerimas, mums nėra aišku, kas vyksta su paaugliu, yra labai svarbu, tokiu smalsiu, atviru, tyriančiu žvilgsniu pabandyti pakalbinti tą vaiką ar paauglį ir pabandyti suprasti, ar čia yra mūsų, nežinau, nerimas apie savižalą yra tikras, ar galbūt, jis susiduria su kažkokiais kitais sunkumais, kur galbūt irgi pravers pagalba. Pradėkime nuo to, ką daryti, jeigu pastebėjome tą save žalojantį elgesį arba mums kyla įtarimų, kad tas save žalojantis elgesys yra. Tai vis tiek pirmoji reakcija yra labai svarbu, kad jinai būtų kuo ramesnė ir labai svarbu, kad nesmerktume, neišgąsdintume paauglio, neapkaltintume, nesugėdintume, nes tikrai kartais suaugusieji pastebėję save žalojantį elgesį taip išsigąsta, kad tą išgąstį perduodam ir tokia labai stipri emocinė reakcija. Ir ta stipri emocinė reakcija natūralu, kad paauglius gali išgąsdinti. Tai jeigu sužinojome ir labai išsigandome ir nežinome, kaip pradėti, tai tikrai geriau pradžiai pagalvoti, pasiruošti ir tada jau, tarkim, pasikviesti paauglį ir jį pakalbinti. Tai rami reakcija yra toksai pirmas žingsnis labai svarbus. Antras žingsnis labai svarbus yra tada jau tokio kontakto ir santykio su paaugliu ieškojimas. Tai ar tai būtų, kad mes čia ir dabar pastebėjom ir sakom, pamatėm, kad susižalojo ir norim suprasti, kas įvyko, tai tikrai galbūt tas pokalbis gali labai iš karto įvykti. Tai pavyzdžiui, aš visada rekomenduoju pradėti nuo to, ką aš pastebėjau, ar ne, aš matau, kad tavo ranka kraujuoja. Ar galima apie tai pasikalbėti? Ar ne, arba jeigu, pavyzdžiui, tai yra labiau apie įtarimus, ar ne, kad aš nežinau, kas vyksta, bet man kyla įtarimų, tai sakyti apie jausmus, aš pastebėjau, kad tu dažnai labai prislėgtas, ar pastebėjau, kad tu nebebendrauji su tais bendraamžiais, su kuriais bendraudavai anksčiau, ar galime apie tai pasikalbėti, aš tikrai mielai tau padėčiau, jeigu tu susiduri su kažkokiais sunkumais, kurie dabar tau yra iškilę. Tai tas, nežinau, atvirumas paauglio sunkumams, rūpestingas žvilgsnis, matyti yra tai, kas gali pakviesti tam kontaktui ir padėti atsiskleisti. Ir tiesą sakant, man rodos, kad būtent mokytojai ir mokyklos darbuotojai gal net kartais dažniau būna, kad pirmi sužino apie save žalojantį elgesį, nes jie tarsi mažiau lūkesčių vaikui turi. Ir tikrai mes ir kalbėdami, tarkim, su vaikais ir paaugliais vaikų linijoje dažnai girdim, kad tie tarsi pirmi patikimi asmenys būna ne iš šeimos, nes šeimoje žiauriai baisu atsiskleisti. Arba tu tikrai jauti, kad tėvai, nežinau, užsigas, nusivils, nežinos, ką daryti ir tada atrodo, kad tie truputėlį emociškai tolimesni žmonės, jie tarsi ramiau gali priimti tą žinią ir galbūt greičiau gali pasiūlyti pagalbą. Tai mes aptariam pirmą reakciją, aptariam pokalbį su paaugliu ir vėliau, aš sakyčiau, jeigu tai yra kažkokia organizacija, kurioje yra pastebėtas save žalojantis elgesys, yra labai svarbu pasitarti, ką mes darome toliau. Tikrai nelikti vienam. Yra labai svarbu, kad, nežinau, mokytojas neliktų vienas su šita žinia. Tai vienas iš tų matyt šaltinių paramos yra pagalbos mokiniui specialistai, tai aš sakyčiau, tikrai yra svarbu saugiai, kiek įmanoma konfidencialiai pasidalinti tą informaciją ir pasitarti, kokių veiksmų mes kaip organizacija turėtumėm imtis toliau. Ir aišku, yra labai svarbu informuoti tėvus. Ir tada jau, pavyzdžiui, pokalbių ir apie tai perspėti patį vaiką, nes kartais būna, kad vaikai tikisi, mokytojas pamatė, jisai gal man pasiūlys pagalbą, bet niekam daugiau apie tai nepasakos. Bet yra svarbu, kad jisai žinotų, jog mokytojas negali laikyti šitos paslapties, nes savęs žalojimas jisai vis tiek gali būti susijęs su neatsargumu ir, pavyzdžiui, pernelyg giliu susižalojimu ir rizika, kad vaikas gali, nukraujuoti arba tikrai nusižudyti tokiu būdu. Tai tikrai yra labai svarbu toliau įtraukti tėvus, pasakyti tai, kas buvo pastebėta ir kartu jau bendradarbiaujant su tėvais pasitarti, koks galėtų būti tolimesnis pagalbos vaikui planas. Bet kokiu atveju tikrai yra labai svarbu, kad mokytojas neliktų vienas ir jau vaiko nebepalikti vieno su šitu elgesiu. Ir greičiausiai didžiąją dalimi atveju tikrai labai rekomenduoju kreiptis toliau profesionalios pagalbos ir dirbti kartu su psichikos sveikatos specialistais. Aš visuomet, kai kalbu apie tėvus, tai noriu pradėti nuo to, kad yra tokio, normalizavimo, pavadinkime, kad yra tikrai natūralu ir labai suprantama, kad sužinojus apie tai, jog vaikas save žaloja, kyla gausybė sunkių jausmų ir patiems tėvams. Ir kartais norisi neigti, norisi sakyti, čia nieko tokio, čia yra tiesiog prisižiūrėjo kažkokių tai filmukų socialinėje medijoje, arba turi draugą, kuris panašiai elgiasi ir pradėjo kopijuoti elgesį, čia nieko rimto, ar ne? Tai tikrai ta neigimo reakcija yra tikrai natūrali tokia apsauginė reakcija, kurią visi mes kartais naudojame susidūrę su tokiais didelės emocijas keliančiais įvykiais.
Yra labai svarbu nenuvertinti, kad tai yra kažkoks, tiesiog dėmesio prašymas, nes tikrai savižala kartais yra būdas pasakyti, kaip paauglys jaučiasi, kai suaugusieji nesupranta kitais būdais. Tai tikrai aš dažnai kviečiu pamatyti, kad už save žalojančio elgesio yra labai stiprus pagalbos prašymas. Tai reiškia, kad paauglys susidūrė su kažkuo, su kuo jisai neberanda kitų būdų susitvarkyti. Tai suprasti savo jausmus, suprasti, kad viskas yra normalu, išsigąsti, nusivilti, galvoti, kad ne šito aš tikėjausi, niekada negalvojau, kad mano vaikas taip pasielgs ir panašiai. Ir jeigu kažkaip neaišku, ką su tais jausmais daryti, tai visų pirma tikrai pasirūpinti savo jausmais, nežinau, pasikalbėti su patikimu kitu suaugusiu žmogumi, galbūt nukeliauti, nežinau, pas mokyklos psichologą, aptarti situaciją ir truputį nuleisti tuos sunkiuosius jausmus prieš imantis tolimesnių veiksmų. Nes vienaprasmiškai tėvų vaidmuo padedant save žalojančiam paaugliui yra labai didelis. Ir efektyvus, tokia efektyvi pagalba yra tais atvejais, kai yra bendradarbiaujama, kai specialistai, kurie teikia pagalbą, bendradarbiauja su šeima, kai kartu aptarė saugumo planą, kai laikosi tų rekomendacijų tiek namuose, tėvai, tiek tarkim ugdymo įstaigoje, nežinau, stebėdami paauglio elgesį, pašalindami kažkokius aštrius ar kitus jam pavojingus daiktus iš aplinkos ir panašiai. Ir sakyčiau, tada tolimesnis tas kelias, kai jau suprantame, kas nutiko, įsivardiname savo kaip tėvai, kad tai yra pagalbos prašymas. Mano vaikas nėra nenormalus, nėra ligonis, jisai prašo pagalbos, jisai turi kažkokią labai sunkią situaciją savo viduje, kurios nesuvaldo kitais būdais. Tada, sakyčiau, tolimesnis žingsnis yra vis tiek toksai nuolatinis tokių santykių su savo paaugliu ieškojimas. Tai jeigu jau žinot, pavyzdžiui, paauglys pats netyčia išsiduoda arba parodo, tikrai kartais būna, ir tėvai pasakoja, kad tarsi netyčia atskleidė ranką ir aš pamačiau tos randus ir labai išsigandau. Arba atėjau ir radau ten kažkokius paliktus įrankius, kurie save sužalojo kambaryje. Tai tikrai tai reiškia, kad jis jau nori apie tai pasikalbėti. Ir tada yra labai svarbu, taip kaip ir specialistams, taip ir tėvams, kuo ramiau bandyti pasikalbėti apie tai, kas vyksta paauglio gyvenime, kokius sunkius jausmus jis išgyvena, kokiuose situacijose jam kyla noras taip savo sukelti tą fizinį skausmą ir tarsi taip nuleisti suvaldyti tas sunkias emocijas. Tai toksai, nežinau, klausymasis, pokalbis per atvirus klausimus irgi yra labai svarbi tokia pagalbos dalis, kuomet tėvai yra šalia vaiko, šalia paauglio ir bando suprasti, kas su juo vyksta. Tada toliau, aš sakyčiau, tikrai yra labai svarbu, jau aš tą minėjau, bet kreiptis pagalbos ir bendradarbiauti su psichikos sveikatos specialistais. Tai kartais tai gali reikšti, kad reikės įkalbinėti savo paauglį kreiptis pagalbos, nes ne visi paaugliai labai noriai eina pas psichikos sveikatos specialistus, bet jeigu tėvai tikrai tiki ir patys, jeigu nenuveda pradžioj paauglio, gali patys visų pirma nueiti ir pasitarti, kaip tą pagalbą padaryti prieinamą pačiam vaikui, tai tikrai yra labai svarbu, tokia atrasti drąsos kreiptis pagalbos ir nebijoti kalbėti apie tai, kad štai mūsų šeimoje yra tokia situacija. Ir tikrai visuomet, tėvams sakau, turėkime omenyje, kad tikrai kuo greičiau kreipsimės pagalbos, tuo greičiau tikėtina, kad suvaldysime tą situaciją, nes tikrai ypatingai sudėtingi būna atvejai, tai yra tokie tos ilgalaikės savižalos, kai tai tikrai tampa tokiu paaugliu įprastu būdu reguliuoti savo emocijas, kai, nežinau, jisai kelis metus save žaloja ir tik tada yra kreipiamasi pagalbos, tada kažkaip tai pakeisti tą elgesį tampa tikrai labai sudėtinga. Ir matyt, paskutinis dalykas, ką aš taip irgi sakyčiau, greta to, kad yra svarbu bendrauti su savo paaugliu, svarbu jam pasiūlyti pagalbą, svarbu bendradarbiauti su psichikos sveikatos specialistais, yra labai svarbu nuolatos pasirūpinti ir savimi. Nes savižalos elgesys, jis tikrai trunka kurį laiką ir šitą krizę suvaldyti užtrunka laiko. Tai reiškia, kad tėvai pradėk nuėję pagalbos, tai yra tik tai kelionės pradžia. Ir tai tikrai bus įvairių etapų, bus pablogėjimo, bus pagerėjimo, kartais būna, kad teikiant pagalbos taiga atsiranda savižudybės krizė, nes greta savęs žalojimo tikrai labai daug būna beprasmybės jausmo. Ir tada galbūt gali tekti ir stacionarą vaiką paguldyti. Tai tikrai tų etapų būna visokių, dėl to yra labai svarbu, kad patys tėvai irgi turėtų kur ventiliuoti savo jausmus, kur kalbėti apie tai, kaip patys jaučiasi, nes jų, tokia stiprybė, parama, buvimas šalia vaiko tikrai pareikalauja labai daug pastangų ir labai daug jėgų.
Tai galvoju, paminėčiau keletą tokių pagalbos vietų ir šaltinių, apie kuriuos kiekvienas galime žinoti ir turėti omenyje. Tai vis tiek pradėsiu nuo vaikų ir paauglių, ar ne, kad norisi, kad jeigu jie, nežinau, sužino apie bendramžį, kuris save žaloja, jam kyla minčių arba jau save yra pradėjęs žaloti, kad tikrai irgi prisimintų, kad yra emocinės paramos tarnybos, į kurias galima saugiai kreiptis, pirmą kartą apie tai galbūt pasikalbėti ir gauti drąsos kreiptis toliau pagalbos, ar ne? Tai būtų vaikų linija, jaunimo linija, tos vietos, į kurią vaikai ir jauni žmonės gali kreiptis pagalbos. Tėvus labai drąsinu, jeigu pastebėjo, jeigu neramu, jeigu galbūt jau ir žino, kad paauglys save žaloja ir irgi nežino, ko griebtis, kaip susidėlioti kažkokį pagalbos planą, būtinai pasitarti su tėvų linijos konsultantais. Ir tai yra tos paramos priemonės, kurios yra lengvai pasiekiamos, nereikia iš anksto registruotis, tiesiog paimu telefoną arba sėdu prie čato, parašau ir pasikalbu su ten budinčiu konsultantu ir galiu aptarti tiek savo jausmus, tiek galbūt tokį tolimesnį pagalbos planą vaikui. O mokyklos darbuotojai, specialistai tikrai dar gali kreiptis pagalbos į įvairias organizacijos, kurios siūlo pagalbą krizinėse situacijose. Tai viena iš tokių organizacijų yra pedagoginė psichologinė tarnyba. Yra krizių įveikimo centras, kur irgi dirba kvalifikuoti specialistai ir galima pasitarti. Yra psichologinių krizių pagalbos centras, į kurį galima kreiptis trumpuoju numeriu 1815 ir irgi pasikalbėti apie esamą situaciją ir gauti vertingų patarimų.